20 tūkstančių tiesioginių transliacijų iš viso pasaulio arenų ir stadionų. Lažinkis gyvai su geriausiu lažybų operatoriumi pasaulyje. Unibet. Žaidėjai žaidėjams. Su pergale kokios mintys? Geros mintys. Kokios gali būti mintys? Iš tikrųjų, tikėjomės, kad bus labai labai sunku, bet tuo pačiu tikėjom, kad galime laimėti ir sunkiais momentais nepasidavėm ir išlikome kaip komanda. Ir nėra žodžių. Vieną pramečiau aš, vieną kalnietis prametė, bet yra kaip yra. Ta prasme, laimėjom. Koks skirtumas, ar pataikėm, ar nepataikėm, dabar jau nebesiskaičiuoja. Reikia džiaugtis, kad laimėjom. Kiek psichologiškai ir fiziškai buvo sunku šiandien? Kiekvienos varžybos yra sunku, nes pradžioje grupės varžybose tikrai buvo sudėtinga ir kol atradome savo žaidimą ir per negaliu atrodo vienas kitam padedam, ta prasme, dėl to esame čia, kad likome kaip komanda ir pradėjome ieškoti komandinio žaidimo, komandinės dvasios, komandinės jėgos ir esame, kur esame dabar šiandien. Panašu, kad atradote. Aš dar tikiuosi, kad ne paskutinės varžybos. Likti atvažiavę šiokokio nebeliko, ta prasme, baimės šiokokas, nes turbūt visas sunkiausias varžybos buvo rygoje, ar ne? Ta prasme, čia jau nieko naujo atvažiavimas. Na kaip pasakyti, visos varžybos yra sunkios. Aš jaugi klausėt ne vieną kartą, lengva grupė, liktai užmygė visi, nėra, matė, trys komandos iš mūsų grupės pateko į play-offus toliau. Ta prasme, nu, reikia su visais kovoti ir reikia tik pasidžiaugti, kad kol kas viskas gerai. Olimpinės žaidėjas kitame, jau tikrai, ką tai reikia? Sveikinu visus. Sveikinu jūs ir sveikinu mūsų visus. Mes sveikinam jūs, didžiausias. Ačiū labai. Ačiū.